Labas, norėjau pasidalinti tokiu specialiu video, kuris gavosi kaip įrodymas, kad tiek svajonės, tiek tikslai yra pasiekiami ir jie netgi yra pasiekiami ne tais keliais, kur mes galvojame. Ir iš tikrųjų netgi yra paprasčiau, daug lengviau. Video tas yra, tai yra, kad išėjo toks filmas su mano vienu iš klientų, kur Leonardo DiCaprio pagrindiniam vaidmenyje, kuris yra režisierius, ir jo gyvenimo, mano kliento gyvenimo istorija yra tam filme kaip ir parodoma būtent. Ir galbūt tai yra, nu, paprastas dalykas, bet kas svarbiausia yra, kad tas klientas, su kuriuo dirbau, ir visi ir darbai, tiek pats tas radimas jo, buvo ne šiaip sau kažkoks tai ieškojimas kliento, o buvo netgi svajonė arba tikslai užsibrėžti, kad ar tai įmanoma ar ne. Ir ką aš norėjau įrodyti, kad gavosi tai per 3 metus tik tai labai nuo minimalaus laiko, man atrodo, skaičiuojant, tai tikrai yra labai greitai. Tai yra, kad be pinigų, be pažinčių, pradedant visiškai nuo nulio, nežinant nieko apie būtent apie tą temą, galima pasiekti tai, ko nori. Ir mano tikslas ir dabar yra būtent mokyti žmones ir padėti jiems tikslingai siekti savo rezultatų, savo svajonių ir neturėti jokių pasiteisinimų. Pinigai, pažintys, visa kita. Visa tai galima pasiekti ir galima daug greičiau ir daug lengviau, negu galvoji. Ir video, kurį dabar pamatysite, tiesiog yra to pačio kliento atsiliepimas. Nes, nu, kaip ir pasakyti, kad su tuo klientu dirbu, tai yra viena, bet iš jo išgirsti, iš jo lūpų išgirsti, kad aš esu, ten Ramūnas yra pats vienas iš geriausių specialistų tam tikros srities gyvenime arba pasaulyje. Tai visai kitas reikalas, tai yra kaip įrodymas ir tai yra galbūt įrodymas man pačiam ir tiesiog norėjau pasidalinti ir jeigu turi tikslų, jeigu nori gyvenime pasiekti kažko ir galbūt tik tai svajoja apie tai ir norėtum sužinoti, ar tai įmanoma, turėtum pasikalbėti su manimi. Nes tai galima pažiūrėti, galima ar tai realu, kiek tai realu ir kaip su manim susisiekti, tai yra puslapio apačioje, ten matysite visus tos 3 video. Pirmas video bus tas traileris, filmo pačio pristatymas. Antras bus kliento atsiliepimas, video atsiliepimas to pačio Jordan Belfordo, kurį vaidina Leonardo DiCaprio apie mane. Ir trečias bus pats tas video, ar vienas iš tų video, kurį dariau su juo per 3 metus dirbant su juo. O apačioje matysite, ten yra bus Skype susisiekti su manimi. Jūs tiesiog galite užkalbinti ar tiesiog paskambinti man. Ir mes, aišku, ten trumpai 10-15 minučių tiesiog apžvelgsiu, pažiūrėsime, kokie jūsų tikslai, ar tai būtų verslo, ar tai pinigų, ar tai tiesiog laimės prasme, santykių. Visi tie dalykai yra įmanomi ir galėsime atrasti galbūt, koks yra pats lengviausias, greičiausias kelias, kur net neįsivaizduojat, kad tai įmanoma. Ir būtent jums tai parodysiu. Tai tiek, tai čia Ramūnas ir pasižiūrėkite klipuką.